Kas jums atsitiko? Jam perpjovė gerklę? Ir kitam pareigūnui jau riesto pasidarė. Kokia situacija? Jo, gerai pasakyta. Ten tas vairuotojas, tas pareigūnas, kuris prižiūrėjo mašiną, tau reikėjo eiti su manim. O velnės, bosas pareina. Su družba. Okei. Okay. Atrodai... Okei, okay, norėjau sakyti, kad baisiai, bet jo akis taip plačiai. Taurisvė viena nuo kitas nutolusi. Ką? Ką tu darai su to kastuvu? Kas čia taip garsiai kvepuoja? Okei. Ne, palap, kur tavo galva? Čia tavo galva. Gerai. Bum. Spiriam jam. O, į gerklę. Prašau, nesikel. Rimtai, jis taip grėsmingai atrodė, o šį taip lengvai nužudžiau. Ne, nemėtik. Baik.